Taip, labuka visiems, labas, Saulius Bagdonas ir dabar aš pabandžiau pakviesti Mildą Sabienę. Labai tikiuosi, kad suveiks visa šita nastabi nuoroda ir kad viskas veiks. Tikiuosi, kad laivas puikiausiai pasijungs. Tuo dar šiek tiek telefono pajudinimo. Tai labas visiems, visiems, kuriems aktualu jūsų gyvenimas, kuriems svarbu minimo veikla. Tai dabar taip, svarbiausia man, kad bandytų Milda prisijungti, kad ją išmestų ekrane. Taip, matau, kad Milda paprastai prisijungusi, bet ne kaip... Aha, šiaip turėtų, na lyg turėtų, jeigu ką, aš turėsiu Milda pakviesti kažkaip iš naujo, aš nežinau, tai aš bandau dabar. Taip, request to be in broadcast, turėsim šiandien kalbą, jeigu pavyks normaliai prisijungti, tai mes turėsime kalbą būtent apie mylimą veiklą. Jeigu be Mildos, nu tai ką, labai malonu. Teks, kai sakoma, vienam pasilinti savo svarbiausiais dalykais. Taip, dar kartą. Man rodo, kad aš esu pakvietęs Mildą. Aš nežinau, ar jai pačiai pavyks pamatyti. Bring a friend, apačioje turėtų kažkas atsiras apie viršui. Kartais tai nepavyksta, tai bandysim žiūrėti. Tikiuosi, kad vėjas nenupūs. Tai kaip jums sekasi, ar darote iš tiesų tai, kas patinka gyvenime, ar darote tai, kas jums iš tiesų yra svarbu. Tiesiog būtų fainai, jeigu pakomentuotumėt, ar iš tiesų darote tai, kas jums patinka. Ir jeigu darote tai, ką darot, labai nuostabus dalykas būtų pasišėrinti būtent jūsų tom galimybėm, ką jūs galite sukurti žmonėm. Tai būtų tikrai nuostabu. Ir aš labai norėčiau pamatyti Mildą, tačiau kažkodėl man pakol kas neleidžia prijungti. Tai. Jo, rašo kaip pakviesta, bet jinai turbūt nemato. Facebook'o, kas su Facebook'u dirba, tai galėtų labai aiškiai atsakyti, kas yra Facebook'o bairiai. Tai anyway, galima atsipalaiduoti kartais ir tiesiog nesijaudinu dėl to, kad neišeina jai pasijungti, ar tiesiog man taip pat buvo su Tomu Gudienu. Ir aš šiandien dienai noriu pasidalinti porą dalykų. Milda, gal prijungsim tada vėliau po 10 minučių, jeigu jinai dar turės laiko. Tai aš nežinau, iš tiesų, kaip tu gyveni, kaip tu sekasi, bet aš labai puikiai atsiminu tą akimirką, kai man tikrai nesisekė. Ir gal dabar tu, žinai, pažiūrėtum, pasakytum, nu, ką su Saulius gyvena, žinai, ką jis veikia, žinai, kas jam sekasi, ne? Taip, jeigu lyginsės, tai jau bus problema, žinai. Bet man didžiausias buvo skausmas, tai būtent tai, kad iš tiesų tas savęs identiteto, savo unikalumo suvokimas, savo talentų atradimas, savo vietos pasaulio suradimas man atrodė toks svetimas, toks neaiškus, toks nesupratimas, nu, ką aš čia turiu daryti. Ką aš čia turiu daryti šitam pasaulyje. Ir kadangi mes gyvenam tokiuose inksto sąlygose, aš tikrai sakau, kad čia inksto sąlygos, nes mes viską turime, mes čia gyvenam kaip muziejai. Nu, realiai, tiksit muziejus. Nu, esam vaikštom švariam, gražiam muziejui. Su dekoracijama variausia. Ir mes dabar turim tą pasirinkimą, aš esu gyventi, tai kaip noriu. Bet aš visiškai nežinau, ko aš noriu. Visiškai. Ir tas blaškimas, jis ir nežinojimas, kuo noriu, jis įvedė mane į tiesiog neviltį. Ir kiekvieną dieną vis kaidau už savo darbą, aš vis save labiau grauždavau ir teisdavau. Mano darbas buvo pakankamai dėkingas dėl vieno dalyko. Ryte, kol dar nebūdavo kolegų, aš atvažiuodavau šau specialiai, kad turėčiau mažesnius kamščius, kad greičiau atvažiuočiau, kad mažiau laiko užtruktų, nes mane labai tuo metu nerindavo. Ir aš tik skirdavau saviugdai. Aš skaitydavau, aš darydavau įvairiausius pratimus, aš rašydavau savo kalendorių. Tuo metu buvo dar neplanuokas kalendorius sakytas. Aš kiekvieną dieną analizavau save. Ir tą esminį klausimą, kurį aš savo uždaviau, tas, kuris man labiausiai nedavė ramybės, man uždavė vienam seminare vienas iš lektorių, tai buvo koks mano gyvenimo pašaukimas. Arba koks mano didysis gyvenimo tikslas. Koks mano didysis gyvenimo tikslas. Ir man šitas būtent labiausiai rezonavo. Gal tau labiausiai rezonuotų toks žodis, kaip koks yra tavo pašaukimas.
kokia yra tavo gyvenimo prasmė. Aš nežinau, kuris tau labiausiai surezonuotų iš šitų klausimų, bet man labiausiai surezonavo būtent šitas, koks yra mano didysis gyvenimo tikslas. Ir geroji žinia, kad aš visiškai negalėjau nieko parašyti. Aš toliau rašiau savo tikslus, aš toliau tiesiog rašydavau visokiausius norus, aš noriu automobilį, aš noriu ten pakeliauti, aš noriu ten drabužių, aš noriu ten mobiliako, kompų, ten visus ten tos dalykus rašydavau. Bet tai nedavė man atsakymo, ką aš, kokia prasmė mano šito gyvenimo, ką aš tai turiu padaryti tokio. Nes aš susitikau žmonių, kurie pasiekė tai, ko labai svajojo, turi didžiausias jų akimis pasijęs pajamas. Jie gali keliauti, kur nori. Jie gali daryti, ką nori. Jie gali gulėti paplūdimį. Jie gali iš vis nedirbti. Bet vidu yra tas kirba klausimas. Tai ką aš tokio galėčiau naudingo padaryti šitam pasaulyje? Kuo aš čia esu naudingas? Gal aš tada, jeigu aš taip leidžiu savo mėgautis gyvenimu ir tik gulėti, kol kiti visi dirba, jaučiuosi kaltas. Gal aš kažkoks, nu, negeras žmogus. Ir aš atsinu, kai aš kalbėjau su to žmogum asmeniškai ir sako, nu, ką man daryti, kad atrasti savo tą pašaukimą. Ir pirmas dalykas, ką aš sakau, tai nusiramink. Ir jeigu šiandien dienai tau yra viskas ok, nu tai relaks, varyk toliau, tiesiog mėgaukis. Bet jeigu yra ne ok, jeigu tai yra kažkokių savigraužos klausimų, gyvenimo prasmė, ką aš čia darau, kodėl aš čia gyvenu, koks mano darbas gali pagerinti pasaulį, kaip uždirbti ten daugiau pinigų, ką aš čia galiu sukurti, kaip jaustis, kad einu link savo didžiojo tikslo, koks jis ten bebūtų. Jeigu tau šitie klausimai kankina, labai gerai, thank you, ačiū protui, ačiū viskam. Ką tu belieka padaryti? Belieka tik tai nusiraminti. Ir iš tiesų tas nusiraminimas, jisai bus pirmas žingsnis į tavo žinojimą. Aš tau garantuoju tą 100%. Ir tuo pačiu vėl, nepamiršk, vėl paklausi, vėl savęs paklausi, gal parašai, gal nueini į kokius kursus, gal mylimo veikla pas mūsų ateini, kur dabar Milda Sabienė organizuos. Būtent esminės praktikas, apie kurias mes norėjom pakalbėti, kaip atrasti savo mylimą veiklą, kaip galų galę tą svajonę, kur galvoja, kad tu gali kažkada atrasti va tai, kas iš tikrųjų tave veža, svajonę, kažkokią tolimą, žinai, kad taptų realybę. Ir kas tada atsitiks, kai tai taps realybė, ką reikės tau toliau daryti, kad tai taptų tavo kasdiena. Ir tu gali tai padaryti. Bet pirmas dalykas – nusiramink. Antras dalykas – veik. Pirmas dalykas, nusiramink, ok, relax, aš dabar turiu darbą, aš turiu, gaunu pinigų, gal neturiu darbą, ok, negaunu pinigų, tada biškai gal ir blogiau, gal turiu santapų, gal turiu ką valgyti, ok, pasižiūriu viską, ką aš turiu čia savo gyvenime ir leidžiu savo nusiraminti. Tiesiog įsivaizduok, kad niekada savo gyvenime daugiau nebeturėsi savo pašaukimo. Niekada. Ir ten turėtų būti ramybė. Niekada daugiau gyvenime negalėsi dirbti tos mylimos veiklos ir ten turėtų būti ramybė, atsipalaidavimas ar bent jau daugiau ramybės. Ir kas vyksta tada, kai tu atpalaiduoji savo kūną, atpalaiduoji savo tą vidinę energiją, tu turi erdvės gauti atsakymą. Ir kaip atsipalaiduoti, tai yra tavo reikalas. Kaip atpalaiduoti savo protą, kaip pagaliau nebejausti įtampos tos didelės, to krūvio milžiniško, žinai, kai ten po mokyklos, prieš mokyklą mums sakydavo, žinai, tu privalai atrasti, kas tu nori būti. Ar tu būsi daktaras, ar tu būsi čia vadybininkas, ar tas. Ir spėk, kiek iš nu, tų žmonių pataikė. Labai mažai. Ir ten būdavo daug įtampos. Aš kiek klausdavau moksleivių, jie didžiausią spaudimą 11-12 klasinė 10 jaučia iš tėvų, iš mokytojų, kad jie turi pasirinkti, kuo jie nori būti. Nu, kai šansų ten beveik nėra, ne? Nes didelis spaudimas ir plius gal dar nelaikas. Tai kad tu atrastum save, suprastum save, turi labai aiškiai įsivardinti savo vertybės. Realiai, aš kai dirbau su vertybė, man reikėjo apie mėnesio praktikų. Man užteko pradinių gerų, kaip čia, guidance, tokių nuorodų. Ir su tom nuorodom aš sekiau, aš dariau tos suspratimus, kuriuos reikėjo man daryti, ir aš įsivardinau savo svarbiausias 5 vertybės. Aš po to tyrinėjau, ar aš iš tikrųjų aš taip elgiuosi, ar iš tikrųjų tai yra man svarbu, ar iš tikrųjų aš taip gyvenu. Ir kai tu svarbini savo vertybės, tu labai aiškiai tada gali pagal tai kelti savo gyvenimo viziją, tu gali kelti savo gyvenimo tikslus. Gali ir be vertybių kelti, gali ir be gyvenimo prasmės kelti. Turėsi daug dekoracijų, kurios kažkuriam laikui pagerins savo nuotaiką, bet po to nebe. Tai aš tau labai labai linkiu, labai tave kviečiu susirūpinti savimi. Ir jeigu tu jauti, kad šiandien dienai nesi toj vietoj, kur reikia,
kad tave kankina. Tu gali drąsiai pasitikėti mano kolegę Mildą Sabienę, kuri dabar bus pagrindinė lektorė mylimaveikla.lt. Kursas būtent kaip savo tą nuostabią mylimą veiklą paversti augančią arba kaip ją atrasti. Ir tai bus pagrindinis fokusas būtent 3 savaitės. Tai dabar galite nueiti į puslapį, prisijungti, pasižiūrėti. Jeigu jaučiat, kad tai jums yra šiandienos tiesa, tai investuokite laiką ir investuokite tos pinigus. Aš kiek visus pinigus ir visus laiko, visą laiką kainės tau savo mokymas, man atsipirko visą sukaupą. Visada. Ir nesvarbu, ką tu dabar darai. Svarbu, kad tai tau patiktų, tiktų ir jaustum tame prasme. Poliruoja mašinas, poliruoja geriausiai. Tvarkai dantis, tvarkyk su meilė. Kirpi žmonės, kirp su džiaugsmu. Esi statybininkas, statyk su meilė. Ir tai bus tavo didžiausia paslauga, kokią tu galėjai tai padaryti dėl savęs. Jeigu kankiniesi, nu, gali pasakyti stop. Arba gali pasakyti, nu okei, bus kaip bus. Bet tada bus. Tai ačiū tau. Labai labai dėkuoju, kad tu esi. Gali būti, kad greitų metu pasimatysime ir su Milda Sabienė. Iki greito. Susitiksime mylimoveikla.lt ir kituose mano laivose.